Šiandien trumpai parodysiu, kaip naudotis rankinio dulkių siurbliu OVOX Multivac. Pirmiausia, į korpusą įstatykite dulkių talpą su metaliniu korpusu ir HEPA filtru. Visiškai įkraukite prietaisą, kol LED ekrane pamatysite pilną baterijos ikoną. Įkrovus pasirinkite antgalį pagal poreikį. Besisukantis šepetys augintinių plaukams nuo audinių ir kilimų. Plokščias antgalis lygiems paviršiams. Prie jo pritvirtinkite šepetėlių antgalį, surinksite dulkes ir plaukus. Ilgas, siauras antgalis klaviatūrai, grindjuostėms, siauriems tarpams. Pritvirtinę žarną dar patogiau pasieksite tolimus kampus. Virš LED ekranėlio galingumo mygtukas. Kilimams ar labai nešvarioms vietoms rinkite stipresnę trauką. Klaviatūrai pakanka silpnesnės traukos. Baigę darbą, nuimkite talpą ir ją ištuštinkite. OVOX Multivac. Švara po ranka, kada tik prireikia.